Kai buvai jaunas, ar kad nors susimastei, ko norėtum būti užaugęs? Tėvai, draugai, artimieji tau davė įkvėpimą atrasti save. Jie atsakė visus tau rūpimus klausimus, suteikė viltį, kad svajonės išsipildys. Tačiau gyvenimas kaip kelias, pilnas netikėtų posūkių bei pasirinkimo kryžkelių, kurias kiekvienas renkamės patys. Tačiau įsivaizduok, jeigu kelias staiga pasibaigia ir planai bei svajonės pradeda griūti. Vilniuje gyvena apie 500 000 žmonių. Iš jų beveik 2300 gyvena ties skurdo riba ir 1500 yra benamiai. Po 10 valandų nerado namuose, 2 metai kalėjimo, 2 metai kalėjimo. Nu, vienu žodžiu, 3 kartus atėjau už tai, kad pažydžiau, nebuvau namuose. Su šeima išsiskyriau, likau gatvėje. Sėdau į vežimėlį praeitais metais, su kojom problemą, nevaikštau. Likau gatvėje. Vagystės visokie, narkotikai, narkotikų priklimą. Tai kiek metų prasidėjo kalėjimai? 10 metų. 10 metų. Я как бы приехал сюда, меня были копейки, были. И паспорта нету, украли все полностью. Пошел в полицию, полиция сказала, будем искать. Ищет. Это ж Путіні dabar gyvenu. Ispanija. Vis tiek mane laiko rusų. Rusų? O, Russia. Rodo pirštų, paimk degtinę. Buvo visko buvo, paskiau taip čia, buvau Anglijai, su šeima išsiskyriau, mane deportavo. У меня друг был со мной вместе. Его тоже обокрали. Друга тоже паспорт, очки, носки, там все, рубашку, все понесло. O klausykit, jeigu dabar jums atsirastų galimybė, kad ateina darbdavys prie jūsų ir pasiūlo jums darbą. Tokį, tarkim, gatves šluoti, taip? Ir jūs imtumėtės to darbo? Ar geriau taip? Imtumėte. Ta prasme, kad jūs sėdint galėtumėte daryti darbą, ar jūs jo imtumėte? Tai aš matyčiausi, jeigu sėdinti darbą būtų pasiūlyti. Имtumėte šitą galimybę. А так вы без паспорта не можете туда попасть? Никак. Paramos sulaukia tikrai iš Vilniečių. Daugiausiai Vilniečiai padeda. Но дают люди, да? Да, дают кушать, с собой дают там полностью. Gyvenimas tai daugybė pamokų. Sunkumai tai mūsų namų darbai, kurie atliekami savarankiškai. Jei jie bus atlikti neatsakingai, teks mokytis iš naujo. Kiekvienas turime savitą grožį bei jo supratimą. Tai reikia išmokti jį skleisti ir atrasti kitoje asmenybėje.